Sveikos gražuolės! Šiandien jums šiek tiek papasakosiu apie dekoratyvinę Make Up Forever kosmetiką, būtent apie skistas pudras, apie tris iš jų, štai šios. Nors už lango vasara gražu ir šilta, turime nepamiršti ir apie odos apsaugą. Būtent skistos pudros turi savyje komponentų, kurie apsaugo nuo kenksmingų saulės spindulių. Tad patariu kasdienai vis tik naudoti skistas pudras, nepamiršti apie šią apsaugą. Pirmoji pudrytė, apie kurią kalbėsiu, vadinasi Face and Body, štai tokia. Ši pudrytė yra lengvos kreminės konsistencijos, tinka normaliai ir sausesniai odai. Padengus veidą su šia pudrytė, jos praktiškai nesimato ant veido, bet kas liečia maskavimą, jau reikia naudoti papildomų maskavimo priemonių. Turi dozatorių, lengvai išgaunama. Sekanti pudrytė vadinasi HD High Definition Foundation. Ją naudoju asmeniškai kasdieną. Čia rašo, kad tai yra Invisible Cover Foundation. Reiškia, kad nematomas padengimas. Ji šiek tiek ant veido iš tikrųjų matosi, bet nelabai stipriai. Tad ją labai mėgstu, nesuteikia jokio blizgumo, tiesiog toks matinis padengimas, bet šiek tiek jau su maskavimu. Kas nori dar stipresnio maskavimo, galėtų išbandyti Matte Velvet. Tai yra pirmoji pudrytė, kurią aš išbandžiau iš Make Up Forever, nes jie tiesiog suviliojo mane užrašų Mattifying Foundation, kad čia būtent matinis efektas, ko aš visą laik sėkiu. Bet man buvo šiek tiek per daug to tokio veido, tokios kaukės ant veido, kaip būtiškai galime pasakyti, ne? Aš tiesiog mėgstu, kai pudra dengia veidą, dengia maskuoja, bet ne per daug. Tiesiog, kad prie jūs nebūtų akivaizdžiai matyti, kad esate pasipudravusi, pasitepusi ir panašiai. Žinoma, toms, kurios mėgsta ypatingą maskavimą, ši pudrytė tiktų idealiai. Tai dėkoju už dėmesį ir iki sekančių susitikimų.